Sveiki. Kauno vaikų teisų apsaugos tarnyboje Stankūnaitės ir Venskienės akistata baigėsi nieko. Dukra motinai toliau negražinama. Jų susitikimas nevyko ir šiandien. Radviliškio meras ir vienas tarybos narys atsidūrė už grotų. Jie įtariami sukčiavimu Europos Sąjungos pinigais. Kraupi žmogžudystė Uostamiestyje. Bute rastas pusamžės moters lavonas nupjauta galva. Žiauri egzekucija įtariamas nužudytosios sūnus. Daugiau pirmadienio naujienų 15:07.